too much. What's there left to say? Throw your stones the river. Like me, it drifts away. I would watch you stare. I would watch you stare. Rytis, labina, labas vakaras. Aivarai, kiek galima papildus pradėti toje pačioje vietoje, vos ne to pačiu laiku, nu, absoliučiai viską tą patį, ne? Ir kūti, baik. Kodėl mes taip pradedame? Kodėl mes būtent to pačiu vos ne laiku pradedame? Kodėl mes panašiasi vietą taip pradedame? Todėl, kad mes neturime kitų vietų, iš kur pradėti epizodą. Aš greičiau pradėti mokykloje, bet automatiškai tada mano dienas sutrumpėti, ar ne, tiesa. Tiesa, tai va, draugai, pasportavimą darėme pečius biškiukam. Kaip sakant, atskėliau. Iš tikrųjų, netgi sapnavau, kad buvo atskėlęs. Toks sapnas sapnau, kad atsikėliu. Telefoną pasiemu, žiūriu, dar tas mesų buvo, paskaičiau smesus. Toks, okei. Po 4.40 prabūdau. Bet man skambėjo 8.50, taip 40 prabūdau, toksai, opa. Kelti, nesugo atvaro sapnavau, ar ne? Bet žiūrėjau, vieno aš tikrai buvo persakyti, gal nesapnavau, kol buvau rimtai prabūdęs. Pradėsime nusprausti, pasidaryti šikosiną, pavalgyti, kaip kiekvieną mielą dieną, tą patį rutiną. Tik, kad čia yra 8 pamokos, biškiškai geriau kažkaip tai paėmiu. Op, taip gerai uždengiamą, atidengiai vėl iškart gerai atrodo, bent jau geriau biškiuką. Tai va, draugai, iš tikrųjų, turėkime nustabį dieną, džiaugiamės gyvenimais. Ir tikrai skaičiu netgi vieną dalyką, ta prasme, kai taip pasakai, va, kad turėkime nuostabią dieną, taip vos ne savo, vos ne kai sakai, tai ir pas turi geresnę dieną, ir kiti turi geresnę dieną, todėl vis reikia savo kartoks ir kitiems kartoks, tai kad turėtų gerą dieną, todėl aš visą laiką tai kartoju, dėl to, kad norime gerų dienų, laimingų dienų, kad jos būtų pozityvios, užtikrintos, moksliškos, ir kaip sakant, mano nuomonė yra tikra menininkė. Didžias plau gatvės. Šitą drakoną didelį, nenori perpešti ant sienos. Perfekt. Iš tikrųjų, moka piešti, kad aš taip mokėčiau piešti. Aš tik tai šokius hieroglifus moku. Bet va, iš kur mano menininko gal savybės ir atsirado dėl to, kad aš noriu tas filmus kurti panašiai, va, tas va, dalykas vietas ir bam. Aš tai man anksčiau visiškai nebuvau net pagalvojęs, kad aš kurti filmus, nes aš nemėgdavau kamerų. Sakau, kaip sakant, toks story time'as. Kažkaip anksčiau man patikdavo tie visi labiau loginiai mokslai ir kažkas tokio, tokie va, dalykai, kad labiau su rimtesniais dalykais tiesiog. Lietuvių, tam tokia literatūra, menas nelabai šis patikdavo. O dabar atvirkščiai. Gyvenimas šių keičiamus. Gal tai yra gerai, gal blogai, mes to nežinoma. Dabar į pardį iš tikrųjų, nuėsime į pardį, nusprėsime pavalgyti, nes visgi dabar padėjau pamokų langas. Tai reikia išnaudoti tą langą pozityviai, tada nuėti padaryti pamokas per langą, kad nereikėtų namie grįžus, nes visgi 8 pamokas, tai tikrai vėlai grįžime, todėl reikia šitą dalyką pasidaryti. Taip žinoma, dar vakarinos epizode buvo tikrai daug motivacijos, tokios, kaip sakant, nu, ne tai, kad motivacijos, bet labiau gal įsikalbėjimo apie tos visus motivacinius dalykus, kaip būti sėkmingu, kokių žmonių tipų yra, todėl ir norite to, kaip sakant, biškai proto paknisimo lietuviškai pasakius, tai galite nuėti tiesiog pažiūrėti ir pasakyti savo nuomonę ir žinoma pasidalinti, jei jums patiko to būtent klipu, nes tikrai. Aš, kaip sakant, kalbus laikai išjudės ir matėte patys, kad labai daug katų jokių nėra, tiesiog aš kalbu ir viskas. Šviesa. Ir pažiūrėkite, kaip gražiai atrodo palyginimas. Kaip tenai atrodo šviesa ir kaip čia atrodo šviesa. Balta šviesa. Tiesiog yra nuostabus dalykas. Tiesiog pažiūrėkite. Nu, tobula. Žiūrėkite, aš atsisėdžiu. Kaip atrodo viskas ir naktį pat atrodo viskas tiesiog taip tobulai švies. Ir kai atrodo davo, kaip būdavo geltono šviesa.
Tai va, 3 eurus išleidom, bet kokią lampą. Yra dar galingesnis netgi. Dar daugiau kelvinų, čia reikia 3000, 6000 kelvinų. Jei kažką jums sakote dalykai, tai šis ant būtų bum. Bet, o tai padarė mano dieną dar net kitesnė. O, papa, iš tikrųjų neblogai. Taip, grįžėme namo po 8 pamokų. Rytoj laukia, aišku, 6 pamokas, viskas yra normaliai. Ir buvo tokių dalykų, kad tipo šiandien sako, rytoj, ta prasme, penktadienį, su mūsų 7 pamoka fizika. Visi, what the fuck? Bet paskui susitarė ten visi gražiai, kad tiek palieka tą pačią pamoką, kaip ir turėjo būti. Nes tenai viena mokinė tiesiog visi buvo pasiskundus, bet viskas susitvarkė, kaip sakant, gražiai. Taigi, valgyt, vištienos kotletai, agurkai, pomidorai. Sveikas vos ne gyvenimo būdas, ne? Aišku, gyvenimo būdas sveikas, kai tu valgai, ne? Na jo, norime gyventi sveikai, bet neatsisakome visokių saldumynų panašiai. Tokiai mes jau esame. O taip, iš tikrųjų, sugalvojau. Ta prasme, tą pakeisti šiandien coverą foto YouTube kanalą, todėl tikriausiai jau pastebėjote, jei nepastebėjote, tikriausiai atkreipsite dėmesį dabar, nes tikrai, visai nebloga, bet man patiko, aišku, ją geriausia iš tikrųjų žiūrėti ir matyti, galbūt netgi per teliką arba per kompą. Per pat telefoną vis tiek nusikerta ar panašiai, dar netitaikiau tikslaus formato, reikės kada paimt normaliai padaryti, kad tiktų visiems gražiai atrodyti telefonam ir panašiai. Įmanoma, tiesiog reikia labai daug taikyti, kaip sakant, ir tiek, bet viskas yra man. Taigi, kokie šiandien dar planai? Padaryti visus namų darbus, nes jų tikrai yra daug. Pirmiausia, prasidėsime nuo anglų, tada matematika. Lygiai ir viskas. Sakiau daug. Gal užkiu daug. Ir kaip kalbėjau tenai, kai jau gatve, sakiau, kad jį padarysiu dabar per langą, tas pamokas prašyti per tą langą, aš dariau tą visą coverį, ne namų darbus, kažkaip nežinau, tingėjau. Nežinau, kodėl tai buvo, bet dabar teks viską padaryti. Bet aišku, padarėme vieną gerą darbų kanalą, todėl tai yra labai gerai. Taigi aš vaikštų viską vaikštų, bet reikia pavalgyti nuėti, nes labai noriu pavalgyti, o valgymas yra labai gerai. Ai, darba apie namų darbus. Atrodo du namų darbai, bet jų iš tikrųjų daug, nes yra tokie, kiek tiksliai rašome anglų, bent jau sakė. Sakė tipo, kad anglų nebus. O matai, kaip būna, bet tiek reikės anglų padaryti, nes mes norime gerai išmokti viską mokėti. Todėl, plam, įdomu dabar ar bus anglų ar ne. Šis klausimas mes nerimuojame, bet nesvarbu šitie dalykai, kaip sakant, draugai. Tikiuosi, jūs esate laimingi, nes aš dabar tikrai laimingas. Ir žinote kodėl? Dėl, kad aš gavau pavalgyti ir gavome šviesą. Va, ką užtenka man, kad turbūt būsiu laimingas. Įgyvendinti tokius dalykus troškimus, kuriuos aš paprašiau tėvų iš tikrųjų, kad man paderintų, tai va, paderintų, nugautų. Tėvai ir užsakė. Tai nesakau labai gerai. Užsakė, tikriausiai kiek finų partų vyra, bet mes tikrai ieškojome daug, kur nebuvo tos baltos šviesos vadinamos, tai teko užsakyti iš dukvos jau. Todėl tai yra tai. Dabar valome pavalgyti ir rutuliame dieną. Žiūrime, kad gausis. Abejojau labai kažkas, bet. Wow! Padarėm pamokas rytoj, visas pasirašėm, kaip sakant, 100% tikrai ne. Visko, kaip sakant, nedariau, nežinau kodėl, bet tiek negaliu. Bet pasirašiau, kiek galėjau, kiek pajėgiu, bet tiek su namų darbus, tai padariau pagrindą, kurį reikėjo. Tai va, dabar dar pasportavau. Ramu, dabar reikės nusprausti, nes vis tiek spragtų būti nemalonu. Tikiuosi, jūs visą laiką pasporto paustės, nes iš tikrųjų tikrai reikia, nebūtinai gal pasakym to, bet spragtų yra nusprausti pakaitą. Ir taip kažkaip man jau bėsta mano plaukai, ta prasme jau per ilgiai. Ką reikia daryti, reikia kirptis, bet nežinau kaip iš tikrųjų ir ting. Todėl nežinau kaip reikės daryti, ar šią savaitę reikės nuskirpti, ar ne. Ar kitą savaitę, kiek spėjau, reikės kitą laiką labiau kirpti negu šią. Tai gal, nu, aš žodžiu, bus matys tais plaukais. Dabar varom nusprausime. Aišku, ką dariau, tai virštiniai prasta dalį pratymus. Štai būtent, nežinau, iš tikrųjų visai neblogas pratymas. Prieš paskutinį iš tikrųjų neblogai atkirptas. Kaip gera, bram. Visa šviečia, balta, nuostabi, negaliu. Šiems apdovanas yra apšvietimas. Kodėl apšvietimas? Todėl, kad su juo apšvietimas daug sudaro nuotraukose, filmavime ar panašiai. Tai dabar pažiūrėkite, kaip viskas yra nuostabu ir gera. Pasaka. Pasaka, tiesiog, gerai. Tai va, aš noriu pasakyti, kad dabar čia atsėdė. Ir šviesa, kai ten atsėdavau. Va štai vietai visi dėdavau, žiūrėjau, lieva kokybė būdo. Va tai yra skirtumas, draugai. Ir man žiūrėjau ypatingo apšvietimas, ypač vasarą, kai saulutė šviečia, gera, šilta. Ir toks, vuuu, tokia saulutė, ką per ką, prieš kamerą tiesiog taip. Rojus tiesiog, rojus. Ką aš noriu pasakyti, draugai, kad čia sėdomis apsodas iš tikrųjų baigtas.
Vakarinos epizode buvo iš tikrųjų motivacija. Šiandien nežinau iš tikrųjų, kas buvo, kodėl toks gavosi būtent toks epizodas, aš nežinau, jis ilgas ar trumpas ar koksai, bet kai kurie epizodai būna ilgi, kai kurie trumpi, todėl reikia visus suprasti ir aišku, kai mes nieko neveikiam per dieną, tai nieko labai nebūna, nes šiandien grinai, ką veikiame, tą parodžiau ir pasakiau, na taip visą laiką kitą, tai arba taip, arba tiesiog žiūrėjai, nes praleidome vis tiek ilgą laiką, paskui pašalėsgi tada su mama važinėjom daug su mašinai, šisai ten sesiją vežėm ir panašiai, sportas klubą, tai tiesiog patirties su mašinai gavom, tai čia šitas dalykai, tai žinot, priam atrodo, iš tikrųjų kažkaip pastarosim dienom biškiais, tai dabar man nečiau reikia sait biški andėtytės, andėtytės ta prasme, kad atsisveikyt reikės vis dėlto jau tų šokoladų ir panašiai, biški, reiks veikiau rimtai pagyventi, aš jau žiūrėjau taip, nu bet aišku, pirmąjį čia vėl pasikeis mūsų mąstymas, bus matyti, draugai. Stiksime ir tarsi, kad to bus du, sakyti, nu, tikis, ačiū, kad žiūrėjote. Tikiuosi, nors kad įkvėpius, ar jums kažkiek patinka man epizodai. Iš tikrųjų, šitas epizodas, nežinau, tikrai nebuvo labai geras, bet siūlyčiau nueiti pažiūrėti kitą praeitą epizodą, jį nematėte dar, bet aišku, dabar du žmonių nežiūri, reikiausiai tie, kurie dabar žiūri, matė. Bet taip, jūs esate nuostabūs. Ir tie, kurie išlieka per visas dienas ir žiūri mane, tikrai aš labai dėkingas ir jūs esate tobuli žmonės, iš tikrųjų, tobuli žmonės. Jūs taip leidžiate man galbūt net vyraukti. Vis tiek sąsvajonė, tai yra labai gerai. Dėkingas, iki. Yeah! Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Sorry, Snoopy. You can't go with us. Dogs aren't allowed on the school bus.